Čia skaitinėdamas naujienas visai netikėtai atradau fantastinį įrankį, kuris yra beta versijai. Šio įrankio dar nesu apžvelgęs, tai bus, vadinama First Impressions, kai aš kartu su jumis pamatysiu šį architektūrinį įrankį, kuris skirtas kurti pastatų eksterjerą, kurti pastatų interjerą. Tai turėtų būti labai įdomu. Taigi užėjus į šį puslapiuką, aišku, nuorodą pasidalinsiu, kaip visada, apačioj, video aprašyme. Taigi spaudžiam prisijungti su Google, pasirinkom paskyrą ir, kaip suprantu, šiuo metu jis yra nemokamas ir yra beta versija. Nemokami dalykai mums patinka, man ypatingai patinka, ypatingai jis dalintis su jumis. Ok, išbandom. Pats įrankis vadinasi Vitruvius ir sukurtas įmonės Icon. Vitruvius, jeigu neklystu, turėtų būti graikų architektas, bet reikėtų dar pasitirinėti. Iš tikrųjų, galim paklausti Gemini, kas yra Vitruvius. Vitruvius buvo senovės Romos architektas ir inžinierius, gimęs 1 amžiuje. Prieš mūsų erą, kaip ir maniau. Gerai, dabar, kaip suprantu, kiek skaičiau naujienai, tai šis įrankis veiks labai panašiai kaip ChatGPT, kaip kiti generatyviniai modeliai. Mums reikia įvesti užklausą, kokių norim namų, kaip jie turėtų atrodyti. Ir Gemini pagalba pabandysim tai greitai ir pasidaryti. Parašiau užklausą Gemini, jis iškart paklausė šiokių tokių klausimų. Juos atsakė, ko gero gausim tinkamą užklausą. Taigi atsakiau Gemini klausimus, prašiau, kad mano biudžetas būtų 500 000 eurų. Tame name gyventų 2 žmonės, lokaciją renkuosi Lietuvą ir mano pageidaujamas stilius tai būtų minimalistinis skandinaviškas stilius. Ir iš pageidavimų, kad būtų baseinas kieme, sode. Pažiūrėsim, kas iš to gausis. Ir patikslinau, kaip tas promptas turėtų atrodyti. Tai turėtų būti parašyta viskas vienoje eilutėje, ir iki 4 sakinių. Taigi pasibandom išsikopijuoti iš Gemini, įsikopijuoti į Vitruvius, įsiunčiam ir pažiūrėsim, kas gausis. Vitruvius mums pranešė, kad šiuo metu kūrė 3 variantus ir ko gero neužilgo turėtum pamatyti. Kaip matom, tai yra wow. Štai turim savo 3 namus. Gerai, pasižiūrim į pirmą namą. Kaip matom, sukūrė nuotraukas ir sukūrė visą išplanavimą namą. Fantastika. Čia reiškia bus 1 aukštą, 4 miegamieji, 3 vonios kambariai ir 2535 kvadratinės pėdos. Nežinau, kiek tai yra kvadratiniais metrais, bet gero nemažas. Čia interjero nuotraukos, čia virtuvė, valgomasis, darbo kambarys, tas miegamasis, dar 1 kambarys. Ir kaip matot, pasispaudę ant kiekvieno kambario mes gaunam nuotrauką ir tokiu trikampiuku matom, į kurią pusę yra žiūrima. Reiškia, šiuo momentu yra žiūrima į kampą, kur matysis langai. Paspaudžiam ant kito kambario, dar ant kito. Spaudžiam ant miegamojo
Dabar labai įdomu, ar galima po šį pasivaikščioti. Ne, dėja pasivaikščioti negalima. Galima susikurti tiesiog bendrą namo vaizdą ir tada atskirai kambarius. Čia, ko gero, labiau skirta idėjom. Pasižiūrim kitus variantus. Taigi štai kitas variantas. Ir kaip apipavidalina kambarius, kaip mes pateikėm minimalistinių skandinaviškų dizainų. Keičiantis nuotraukom, matom, kad keičiasi kambariai. Aš nebejoju ateityje, kad bus galima pasidaryti virtualų turą po sugeneruotus naujus namus. Ir tai pasitarnaus tikrai ar tai architektam, ar žmonėm, kurie parduoda namus. Ir dar turėjom trečią variantą. Taigi štai toks namelis. Tiesa, ne viename jų nemačiau baseino. Tik užsiminiau štai baseinas. Na, podas matos didžiulis. Na, sukūrė įdomiai. Aišku, mato šiek tiek klaidų. Na, kaip šitos lempos jos iš niekur išdygsta ir nelabai aišku, kad čia lempos ar balionėliai. Bet visumoje rezultatas, na, gan įdomus. Čia galim, ko gero, pasižiūrėti taip, ką tik sugeneruotus vaizdelius ir yra galerija. Kaip suprantu, kitų žmonių kurti. Galim pasižiūrėti užklausas kitų žmonių ir kas jam buvo sukurta. Taigi, toks trumputis video. Apžvelgiau šį įdomų įrankį. Nuorodom pasidalinsiu apačioj. Nepamirškit paspausti nykščius. Prenumeruoti, jeigu neprenumeruojat. Ir iki sekančių video. Ate.